Kai kas sako, kad ir vėl atėjo švenčių metas, kai džiaugiamės mūsų išganytojo gimimu. Mesgi sakome, kad tai metas padėkoti jums, mūsų mėlėjai. Ištisus metus mes darėme tai, kas jums tiko ir patiko. Ištisus metus jūs mums už tai sakėte ačiū. Atėjo laikas ir mums jums padėkoti. Ačiū, mėlėjai, už tai, kad esate. Ačiū už tai, kad padedat mums tobulėti bei likti viršūnėje. TRL komanda ir torrent.lt personalas linki jums linksmų šventų kalėdų ir laimingų naujųjų metų. O dabar laikas švęsti. Potato, Lika, Nima, Romanica, Nautica, Baba, Baba, Nana.